Karantino dulkės nuo savo įrangos braukė ir po pusantro mėnesio atnaujinti veiklą pasirengė daugelis verslų. ISM vadybos ir ekonomikos universiteto atliktas tyrimas rodo, įmonių vadovai ir savininkai tikisi, kad į įprastą darbo režimą pavyks grįžti per 3 mėnesius. Vadovai vilėsi, kad vidutiniškai krizė tęsė 7 mėnesius, tačiau jų vertinimu daugelio verslų pelnas ir pajamos šiemet reikšmingai mažės. Dėl to teks atleisti dalį darbuotojų. Įvertinant krizės gylį, 76% vadovų tikisi, kad jų įmonių pajamos sumažės ir sumažės vidutiniškai 1/3, tai yra 32%. Nors kita vertus yra apie 12% respondentų, kurie tikisi, kad jų įmonių pajamos padidės vidutiniškai 27% per šiuos metus. Tai yra šiek tiek ir įmonių, kuriam tai teigiamai atsilieps vadovų nuomonę. Žinoma, tas santykis 76/12% reiškia, kad na, kur kas daugiau įmonių nukentės ir ganėtinai reikšmingai, nes 1/3 prarastų pajamų yra daug. Paruošimas reikia viską sudėlioti. Profesorius Romas Lazutka teigia, kad 1/3 smunkančios įmonių pajamos nereiškia, jog tiek pat mažiau bus surinkta mokesčių į biudžetą. Svarbu įvertinti, kiek smuks vartojimas. Mokesčiai mokami nuo pajamų ir nuo vartojimo. Išlaidų tai vėl yra svarbu, ar smunka tik tai pajamos, ar ir vartojimas, nes žmonės vartoja tai kurie iš santaupų, jeigu jie nebeuždirba, o tie, kurie uždirba, jie nuo atlyginimo sumoka mokesčius, bet jie krizės metu didesnę dalį atlyginimo ima taupyti, todėl kad baiminamasi dėl ateities. Taigi tas štai ekonomikos smukimas ir mokesčių surinkimo mažėjimas, žinoma, kad yra tarpusavyje labai tampriai susiję, bet visai taip irgi tiksliai skaičiais negalim sakyti, bet be jokių abejonių, kad biudžeto deficitas bus gana didelis ir reikės skolintis gana daug, tikrai milijardais. Finansų ministerija prognozuoja, kad šalies biudžeto deficitas gali sudaryti iki 10% bendrojo vidaus produkto. Matome iš skaičių, jog prognozuojame biudžeto deficitą, kuris gali sudaryti beveik 10% nuo bendrojo vidaus produkto, o pati skola valstybės gali išaugti ir viršyti net 50% nuo bendrojo vidaus produkto. Tai yra šios dienos nuotrauka ir žinoma, tas prognozes nelauksime rudens, tai jas atnaujinsime vasarą, nes turime ruoštis ir kitiems metams, parengti biudžeto projektą. Laisvosios rinkos institutas pranešė, kad dėl krizės atšauktas laisvės nuo mokesčių dienos minėjimas. Ši diena skaičiuojama kaip valstybės išlaidų ir bendrojo vidaus produkto santykis. Tačiau nežinant, kokio nuosmukio scenarijaus tikėtis, tektų žongliruoti spėlionėmis. Pagarbos mokesčių mokėtojams diena gegužės 11 bus minima. Krizės sąlygomis padėkoti tiems, kas mokesčių sumoka, ypač svarbu. Ypač tas karantinas turbūt parodė, kad ta vertė visų pirma tikrai yra sukuriama darbu ir žmonių darbu. Ir kai tas darbas sustoja, tai žmonės negali dirbti. Visas tas paveikslas šalies ekonominė gyvenimo taip pat nuspręsta tokiam labai niūriom spalvom. Ir matom, kad yra bandymai, vis tiek skolinantis bandyti užkimšti tas skyles, nes ir biudžetas labai greitai pajunta poveikį to, kai žmonės nebegali dirbti ir nebegali mokėti mokesčių. Profesoriaus Lazutkos teigimu, krizė neišvengiamai ilgins ekonomikos šešėlį. Patiriant įtampą, šešėliniai veiklai tolerantiškesnės tampa abipusės – ir darbo jėgos pirkėjas, ir jos pardavėjas. O darbuotojas iš savo pusės irgi, kai yra geri laikai, ekonominis pakilimas, jis žinoma nori dirbti legaliai ir būti apdraustu, kai sumoka įmoką socialiniam draudimui, bet kai blogi laikai, yra didelis nedarbas, kitą darbą susirasti yra labai sunku, tuomet toks darbuotojas, žinoma, su darbdavio siūlymu imti dalį atlyginimo nelegaliai, tai yra vokelyje, labiau sutinka. Ir panašiai su prekių pirkimais ir pardavimais, kada norima išvengti, tarkim, pridėtos vertės mokesčio, tai yra nuslėpti tą sandorį prekybinį. Ministras Šapoka tikisi, kad šešėliui tysti neleis numatyta valstybės parama verslui, bei darbdavių ir darbuotojų sąmoningumas. Pastaruosius keletą metų iš tikrųjų šešėlis įspūdingai traukiasi. Tikėkimės, kad ši pandemija tikrai neišmuš tų vertybių, kurios mūsų visuomenėje per ganėtinai trumpą laiką įsitvirtino. Aš manau, kad mokesčius mokėti šiuo metu tai tikrai yra pilietinė pozicija.
Na, dar ir turint omenyje, tie, kas patiria sunkumų dėl dabartinės situacijos, jie turi teisę atidėti tą mokesčių mokėjimą. ISM universiteto tyrimas rodo, kad ekonomikos atsigavimo iki prieškrizinio lygio verslininkai tikisi tik po 2-3 metų. Reporterė Eglė Rašimaitė, Vilnius.